būtent kažkokiu taip. Mes grįžtam į karštą vakarą. Šiandien kalbam apie daugiabučių renovaciją. Aplinkos ministerija siūlo padidinti valstybės paramos dalį daugiabučių renovacijai iki 50%. Ir mes klausėm, ar tai išjudins daugiabučių renovavimą. Artūras Paulauskas, Gedinas Kazlauskas bei Algirdas Butkevičius mūsų studijoje. Pone Artūrai, tai vis dėlto, jūsų požiūrį, tai kokiu keliu reiktų judėti? Mes, beje, dar ir patys žmonės dažnai sako, kad, jie mano, kad tų sąskaitų renovacija jiems taip ženkliai nesumažins, nepasitikė. Jie galvoja, kad ten lygindami, kad, vis tiek bankui reiks daug mokėti, daug metų, gal sąskaitėlės ir nukris po kelių metų. Šitas schema, kur 50% kompensuoja valstybė, atrodo patikėjo. Taip. Ir tų paraiškų padavė labai nemažai, ir eilė jau buvo susidariusi. Atrodo, išjudintas buvo procesas. Bet čia gerai buvo pastebėta, kad paėmė vyriausybė ir pakeitė tvarką. Ir aišku, žmonės iš karto įsigando. Dabar mes sakom, reikia pasakyti 3 metus į priekį, kaip bus ir nekeisti. Tai teisingai. Negalima kaitalioti taip radikaliai iš karto be jokio pereinamo laikotarpio. Dar daugiau pasakykim, 8 metais per rinkimus į Seimą partijos lenktyniavo, kas daugiau renovuos namų. Ir kai dabar pasižiūri, aišku, laimėjo konservatorių partija, kuris sakė 2000 į metus renovuosim, tai pasirodo, kad niekas iš esmės ir negalvojo, kaip tą padaryti. Niekas net neskaičiavo, ar yra tam pinigų. Ir tie žmonės, kurie realiai kalbėjo, jie, aišku, negalėjo konkuruoti per rinkimus. Matot, bet daug kalbų apie tai, kad per renovavimą reikia gelbėti statybas, kad vėl sukt mūsų ekonomiką ir mažai kalbų apie tai, kaip tai pasitarnau žmonėms. Bet žiūrėkit, dabar prieš mėnesį gerbiamas ministras sako, kad šitas modelis, kuris jau galioja dabar, yra subalansuotas ir atitinka visiškai mūsų šiandieninę ekonominę socialinę situaciją. Ir po mėnesio sako, ne, reikia keisti. Tai visą laiką toks kaitaliojimas arba nuomonių įvairovė nepadeda žmonėms patikėti tuo naujų modeliu. Aš esu įsitikinęs. Aš skaičiau tikrai ir gilinausi į ekonomisto Raimundo Kuodžio pasiūlytą modelį ir manau, kad jis yra racionalus, kad jį reikėtų rimtai svarstyti, nes dabar taip gaunasi, kad visi žino apie jį kalba, bet realiai niekas nesvarsto. Arba taip paviršutiniškai pakritikuoja ir viskas. Aš skaičiau ir vieną, ir kitą nuomonę, ir prieš, ir už. Ir man atrodo, kad jis turi daug racijos šitas modelis. Gerai, bet kiek laiko mes čia dar svarstysim, kaitaliosim, diskutuosim, bet judėsim į priekį vėžlio žingsnių. Ministrė, jeigu savivaldybės neprisidės rimtai prie renovacijos programos, o tik tai lauks, kol valstybė duotos arba valstybė išjudins tą procesą. Bet kaip jos galėtų prisidėti? Be abejo daug. Jie yra asignavimai skiriami. Aš galvoju, kad jos neišnaudoja. Per šitą eilutę. Jos neišnaudoja savo aktyvaus vaidmens. Bet reikia pakeisti įstatymą. Motyvacija. Išjudint masinę renovaciją. Aš pilnai sutinku, kad turėtų būti pasirinkimo galimybė ir gerbiamo Kuodžio modelis, jis turi teisę gyvuoti, turi žmonės galėti pasirinkti. Bet vėlgi, neužmirškime, kad ar vienokį, ar kitokį modelį taikant pagal mūsų konstituciją turi būti žmonių sutikimas. Šitas laisvanoriškumas ir jo išjudinimas, žmonių supratimas ar pasiryžimas dalyvauti renovacijoje vis vien liks būtent gyventojų pusėje. Ir kitas modelis, kur valstybė renovuoja savo lėšomis, turės būti gyventojų sutikimai. Pagal dabartinius įstatymus niekaip kitaip nebus. O ministre, ir tai negarantuoja, kad žmonės tikrai sutiks ir pasirinks. Žiūrėkit, bet ką daryti namui, kuriam 5 žmonės nenori, nors 40 būtų nori? Atsakysiu. Man teko domėtis Vengrijoje. Iš tikrųjų, buvo pasipriešinta, buvo teismų procesai, bet pakeisti įstatymai taip, kad tie žmonės buvo perkelti. Ir buvo namai nugriauti, jų vietoj pastatyti kiti, kai kurie žmonės grįžo, kai kurie ne, bet vis tiek tas procesas judėjo gana sparčiai. Mesgi nenorim priimti tų įstatymų, nenorim tą viešą interesą iškelti aukščiau ir visą laiką,
Jeigu vienas name žmogus nesutinka, visą procesą sustabdo ir visi pakeliam rankas neturėdami... Gerai, bet iš principo dabartiniai situacijai vienas žmogus gali laikyti įkaitų visą namą. Vienas žmogus negali. Iš tikrųjų, teorinė galimybė tokia yra, bet iš tikrųjų dabar pagal dabar priimtus teisės aktus, tai 50% plus vienas žmogus ir renovacija prasidėtų. Taip, tie žmonės, kurie yra nepatenkinti, kurie atsisakinėtų mokėti sąskaitas ir taip toliau, jie būtų priversti į teismą įrodinėti savo teisybę, bet aš manau, kad pamatę rezultatą renovacijos, jie vis dėlto atsisakytų šitokių drastiškų veiksmų. Žmonės dar nepasitikė ir dėl to, štai ir mes kažkada turėjom pokalbį čia studijai, kad jų požiūrį yra gan ženkliai išpūstos renovacijos sąmatos. Net yra pateikę žmonės apie tai, kad jie patys susirastų daug pigiau, o įmonės, kurios privalomai toj renovacijos programai dalyvauja, darbus daro 10-eriopai brangiau. Ar tai yra tiesa? Ar galima šitą temą? Tikrai čia yra labai jautrus klausimas ir teko ne su vienu ir statybininku diskutuoti. Vis dėlto Lietuvoje nėra dar labai griežtai aprašyta tvarka, kokios turi būti medžiagos naudojamos, reiškia, bet daugiausia būnama pasirinkamas vos ne pats pigiausias variantas. Jeigu jūs pasižiūrėsit Vokietiją, Lenkiją, gyvenamųjų namų renovacija yra labai griežtai apibrėžtos taisyklės, šildymui, kokios medžiagos gali būti naudojamos, šiluminiams mazgams, stogams. Aišku, gali pradėti kai kas šaukia, čia konkurencijos pažeidimas. Nieko. Čia yra daroma dėl žmogaus ir kad tos statybinės medžiagos, reiškia, funkcionuotų ilgą laikotarpį. Nes dabar jau girdisi, kad praėjo 3-5 metai ir liktai jau šilumos varža susilpnėjo 15-20%. Tai jeigu ten koks polistirolas, žinot, sudulkėjo, ir, reiškia, tam subirėjo, ir liaudiškai kalbant paprastai, tai jau ta šiluminė varža ir nukentėjo. Po to techninė priežiūra. Daugelis irgi skundžiasi, kad labai, reiškia, neatsakingai vykdoma. Ir būdavo susitarimų ir taip toliau. Čia, aš manau, turėtų būti labai griežtas sutarimas, ministro, aš manau, ar įsakymas, ar vyriausybės nutarimas, kaip gyvenamieji namai turi būti renovuojami ir kokios medžiagos turi būti dedamos. Dabar jūs kalbėjot vienas arba du žmogus, jeigu nesutinka. Matot, kada nėra ilgalaikės programos, kurioje atsispindėtų, reiškia, kaip bus vykdomas finansavimas ir jisai nebūtų keičiamas, kur kalbėjome ar apie ekonomisto Kuodžio, arba yra kiti variantai, kur sakiau, kad per šilumos energijos kainų mokėjimą, reiškia, būtų galima vėl į tą fondą atgal sugrąžinti dalį pinigų. Kai kuriuose valstybėse yra labai drastiškai pasielgta, bet jie yra pasakę, kad 7 arba 8 metus valstybė pagal savo finansinį pajėgumą vykdys gyvenamųjų namų renovaciją. Tie gyventojai, kurie nedalyvaus tuose programuose, bet jiems bus suteiktos galimybės ir, kaip sakiau, valstybė skiria finansavimą, po to laikotarpio šilumos energija iš valstybės nebus kompensuojama. Tai aišku, tai yra didžiulis signalas pasiunčiamas, bet aišku, tai turi būti ir tvirta programa. Kitas dalykas, šiandien dienai savivaldybėm nėra sukurta motyvacija, kad jie prisidėtų arba būtų suinteresuoti greičiau tos gyvenamosius namus renovuoti. Aš manau, kad tie asignavimai, kurie skiriami savivaldybei, kur išmokama socialinės, kaip sakyt, išmokos kompensuoti šilumos energiją, joms turėtų ta suma likti pinigų, reiškia naudoti kitom programom, jeigu tas namas yra renovuotas ir jau tiek pinigų nebereikia išmokėti, reiškia, tam tikrai. Aišku, bet dar štai įvairių nuomonių dabar girdis ir Delfi komentaruose apie tai, kad galbūt reikėtų renovuoti trasas, laiptines, mazgus, bet nebūtinai visą namą šildint, kaip žmonėm nuspręst, pagal kokius kriterijus. Ministrė, ką atsakytumėte tiem žmonėm? Siūlymų bendrame pakete yra ir siūlymas įsteigti nacionalinį fondą, kuris paskatintų ir savivaldybės dalyvauti. Iš tikrųjų, visiškai pagrįsta baimė, kad surenovavus namą, o nepakeitus, nesutvarkius šilumos trasų ar katilinių, šilumos kaina, nori nenori, ji turės tendenciją kilti, todėl kad neefektyvūs yra tinklai, katilinės ir panašiai. Be jokių abejonių tai turėtų būti daroma kompleksiškai. Iš ko tą daryti? Taip yra pasiūlymai. Tik tai tiek, kad šito fondo sukūrimo, sakykime, tempas, jis nėra toks greitas, kaip kad paprasta priemonė, sakykime, padidinus paramos intensyvumą, būtų galima pajudinti procesus, bet be jokių abejonių. Tam, kad ir paskatinti savivaldybės dalyvauti, tas pačias energetikos įmonės prisidėti prie savo turto tvarkymo,
galbūt net ir kvartalus renovuojant, taip pat skirti atitinkamas lėšas, savivaldybėms sudaryti galimybę gauti iš fondo lėšas gatvių sutvarkymam, kiemų sutvarkymam. Tokiu atveju bendrai tvarkant ir ne vieną namą, tvarkyti ir gerbuvį, manau, tai ir žmonėms būtų atraktyvu, savivaldybėm atraktyvu ir taip pat gerbiamo Algirdo siūlymas kalbėti apie kompensacijų sutaupomų palikimą savivaldybė, manau, tikrai vertas dėmesio ir čia tik reikia įstatymų pakeitimų, nes pagal dabar galiojančius įstatymus savivaldybės yra paprasčiausiai tarpininkai išmokant šitos pinigus, tačiau sutaupus grįžta atgal į biudžetą, savivaldybė nesuinteresuota. Tai bet mes kalbam apie procesą, kuris tikrai vis tiek be žmonių dalyvavimo, sąmoningo ir finansinio dalyvavimo neįmanomas. Valstybė tikrai nieko 100% nepadarys. Bet dėl inžinerinių tinklų, aš manau, tai yra valstybės ir savivaldybių reikalas, jau čia tikrai nebe žmonių problema. Aišku, bet tikrovė tokia, kad šiandien štai Lietuvos žmonių pasižiūrėjus pajamų struktūrą, už 1000 litų gyvena vos ne pusė Lietuvos. Ir matyt, čia yra siauriausia viso šito proceso vieta, kad žmonės tiesiog neturi pinigų tiek, kad jie galėtų kažkam dar ilgalaikį įsipareigoti. Ir eiti į banką, ar asmeniškai, ar bendrijai, yra labai sudėtinga. Sakykime, su ta pačia gyvenamųjų namų bendryje. Bankai nelabai nori ir bendrauti. Kam čia skolina, kas gražins, ar jinai išliks ar ne. Bet aš pats esu sutikęs labai stiprių bendrijų pirmininkų, kurie jau turi patyrimą. Ir tuose renovavimo procesuose, ir priežiūro, ir visar kitur. Bet tai yra pavieniai daugiau atvejai, negu taisyklė. Ir aš galvoju, kad jeigu bendrinsim visų pastangų ir savivaldybės, ir asmeninių, ir valstybės, šitos procesos nepajudės. Netgi ir 50% kompensuojant tą, ką dabar. Ministre, kada tas pasiūlymas gali virsti jau realiu teisės aktu, kaip jūs prognozuojat, kada tas modelis Aš labai tikiuosi, kad bus galimybė tokį teisės aktą priimti gegužės mėnesį. Aš bent siūlysiu taip. Gan greit. Seime, kad būtų priimtas. Ačiū Jums, dėkui, kad atvykote į Karštą vakarą, dėkui šią laidą žiūrėjusiems, iki kitų susitikimų.